Ai, nusėmiau kombinizoną, likau tik tais su šalmu ir bodžiu. Basas. Ne, tai su kroksas. Kur ai, nu jo. Į nuo to smūgio ar stichijos man kažkaip, žinai, bibis bleha atsistojo, kai stakselio stiebas. Tai atsisegė per tą išangęs vietą, nu per piziuką, bodis pšau atsisegė į bibis bavavą vaistovį. Ir sėdžiu toksai perpistas su šalmu kroksais ir stajaku, o aplinkui vanduo, bleha. Aina, bibis per baseiną. Ir vėl, žinai, gikas pasisuko bibi vindas, gikas pist per blėt makufelį šalis pridaužė, blėt. Ir tada, žinai, vėl baby vindas pasikeitė, ir gikas į kitą pusę, bam, man per makufelį iš kitos pusės. Na, žinai, nuo viso to daužimo, nuo viso to garso, išlindo pro kajutės duris, oligarchinė, pažiūrėti, kas čia daro. Į tuo metu jachtą krito į tokį bangų properšą. Ir aš priekiu, o tą oligarchę ne su visa savo burna, man ant bybio pasimodė. Oi, tai jau, su papims.